Jau keletą metų visus Prienų krepšinio komandos Rūdupis fanus pertraukų metu linksmina bei pačius krepšininkus palaiko Prienų Rūdupio šokėjus. Apsilankėme jų repeticijoje ir pasidomėjome, kaip sekasi merginoms dirbti. Beje, visas norinčias prisijungti vadovė Akvilė maloniai kviečia. Pasižiūrėkite. Kalbame su Rūdupio komandos šokėjų. Prieš mane treneriai Akvilė. Pirmiausiai papasakok, nuo ko viskas prasidėjo, kada pradėjau šokti. Pradėjau pati nuo 5 klasės, tiesiog susirinkau savo miestelio mergaitės. Visos pradėjom dar labai labai mažos būdom, o šoko klasiokės mano, kiek atsimenu. Bet buvom dar labai labai jaunos ir paskui tai po truputį miestelį pradėjom šokti, paskui MMKL pakvietė. Ir tada, kiek prisimenu, prasidėjo MKL, bet tai buvo prieš labai daug metų. Ir gal kai 5 metus pašokom, tada gavom pasiūlymą šokti MKL. Dar sugrįšiu prie pačios jūsų pradžios. Kaip sugalvojai šokti būtent sukurtą grupę? Šokai jau prieš tai, galbūt lankiai šokius? Taip, lankiau pramoginius šokius Prienuose, tai buvo solo, paskui gal 4 metus. Tada 3 metus lankiau Alemano į Lietuje, tėvai vežiojo. Ir kažkaip galiausiai pastebėjau, kad man labai patinka vadovauti. Ir pagalvojau, kad visai nieko būtų sukurti komandą, kuri galėtų šokti krepšinio varžybose, kad ir už mūsų miestelio komandą, už mokyklos komandą. Ir vėliau taip gausi, kad dabar ir čia šokam. Kaip sekasi dabar, ar sunku suvaldyti merginų būrį? Nes žinom, kad tikriausiai tarp merginų kyla pykčių. Tai kaip valdai situaciją? Kažkaip grupėje tai pakankamai gerai sutariam. Gal seniau buvo sunkiau, nes visos buvo paauglės, turėjau savo principus, aš irgi tokia pati buvau. O dabar susitarė, kad jeigu kas netinka, viską sakom viena kitai akis ir kažkaip labai didelių problemų nekyla. Sakykit, kaip sekasi jums šokti čia, ar sunku? Ne, nesunku. Aišku, reikia įdėti pastangų, bet jeigu esi darbingas ir lankstus, tai viskas įmanoma. Kada prisijungiai prie komandos? Aš prisijungiau nesenai, prieš porą mėnesių. Ir manau, visai neblogai sekasi. Kaip manai, ar pavyks ilgai išbūti? Tikiuosi ir planuose turiu, kad ilgai būsiu. Matau, kad jūs visos išskyrus Akvilę esat mokinys, tai sakyk, kaip tau, ar nenukenčia mokslai, ar pamokas paruoši po šokių? Taip, viskas gerai, šiaip stengiuosi susitvarkyti. Išduokit dabar su Akvilė, kokių su jūsų vadovė kyla sunkumų, ar pykstatys, ar baro jūs? Mus baro, tai baro, nes kartais neklausom, kartais išjaustum į krepšininkas per treniruotės. Bet viskas įmanoma, kartais paklausom, kartais nelabai. Tokios ten ir problemos. Kiek kartų į savaitę treniruojatės ir ar pavargstat? Iš tikrųjų įvairiai priklauso nuo to, kaip visos gali kiek, nes vis tiek esam mokinės. Dažniausiai šiaip 3 kartus 2. Kada tu pradėjai šokti ir kodėl tau patinka šokiai? Aš šokau labai seniai, tik tai Rūdupį pradėjau prieš porą savaičių, tai visiškai naujokė, bet šokti apskritai man labai patinka, o aš čia, kadangi susiradau daug naujų draugų ir iš karto buvo galimybė kur pasirodyti, tai labai smagu. Ką apskritai šokiai reiškia tavo gyvenime? Man šokiai labai daug reiškia, šokau nuo pat vaikystės. Na, labai, labai. Ką dar veikiu be šokų? Groju. Ko groju? Pianinu. Tai kas sunkiau ir kas smagiau, šokti ar groti? Na, manau, kad šokti smagiau. Ar netrūksta merginų? Gali kaip tik dabar pakviesti, jeigu trūksta. Taip, visos norinti šokti, ypatingai turinčios gebėjimą ir labai daug darbo reikalavom ir ryžtų, labai daug reikia valios. Tai laukiama panelių, bet žinoma, kad labai svarbu ne tik, kad noras šokti, bet ir lankstumas, patirti šokio. O panelio, aišku, kuo yra daugiau, tuo yra sunkiau, bet kadangi yra gražiau, kuo yra daugiau, tai dėl to ir stengiamės. Kokių problemų iškyla jums komandoje? Gal remėjų trūkumas? Iš tikrųjų, pradžioj buvo sunku su rūbais, bet tikrai labai dėkojam mūsų Prienų Rūdupio direktoriui Nagliui Jaruševičiui. Taip pat ir treneriui dėkojam ir aišku visiems remėjams, kurie tikrai mus parėmė ir labai, labai džiaugiamės, nes nusipirkom ir sijonėlius, ir šortukus, ir naujas suknelės, tik tikrai geros kokybės. Ir aišku visada reikia tų remėjų, nes vis norisi atnaujinti tas aprangas. Tai ypatingai, ko reikėtų, tai reikėtų aišku aprangų.